Labas rytas. Nu, toks čia rytas, kad nelabai rytas. Neskubėjau keltis čia, lėkti iš ankstaus ryto. Tai įdienojus jau atvažiavau. Kas atspės, kur atvažiavau? Ne, tikrai ne Kauno Marius jau. Tikrai ne Ariogala. Tai visai į kitą pusę. Už Šilutės teka tokia upė Minija. Vanduo jau Minijoj, kaip matot, gražus. Jokios rovelės, šiandien jokio vėjo. Eina sau, kai bus gerai. Super fantastinis oras. O įsitaisysiu ant šito iškišuliuko. Čia yra toksai daro vingi. Minija. Čia sakučiai. Ten anoj pusėje yra irgi priėjimas, tik ten reikia toliau daiktus neštis. Bet irgi ten yra va, vietos žvejot, yra suoliukai, matau, padaryti. Na, ir ten irgi galima žvejot. Esu čia žvejojęs vieną kartą, tik anoj pusėje. Tai dabar pabandysiu iš šios pusės. Čia yra didelis gylis. Ir gal laikysiu žuvis, tai bus įdomu pabandyti. Tai jau, kaip sakau, vėjo nėra, ramu, štilius, šilta. Ir ką, bandom įsitaisyti ir pradėti žvejybą. Kaip matau, daiktų nemažai. Bet, aišku, būna daugiau, kai iki lubų kiti ten prisikrauna. Pas mane, nu, irgi nemažai skaitau, bet dar pakankamai. Pasiėmiau lempą. Jeigu užtemčiau iki nakties, būtų geras kibimas. Bet, nežinau, nelabai noriu naktinėt. Tai bus matyt. O paskutiniu metu lempą kažkaip įsimetu. Yra du akumuliatorius turiu įsimetęs. Ir visada dabar metuos lempą, nes ai, nežinuosi, kad jeigu prireiks, bus mašina, tai paveža. Kibirų krūva. Kiprinė. Turbūt eisiu dabar jaukų susimaišyti. Kol pradėsiu nešti, jie pradės brengti ir kol pasidarysiu vietą, kol susirinksiu ir išbrengs. Ir dar šiandien pakalbėsiu apie platformą. Jau metai laiko, kai naudoju, tai truputį pakalbėsiu, kaip jį man patiko, nepatiko, pliusai, minusai. Bus tokia apžvalgėlė jau po metų. Tik ką, einam maišytis jaukus greitai ir rinktis viską. Šiandien maišysiu feeder ežerą, truputį kanapių ir dar kalendros maltos.
vieną kartą sudrėkinom. Aišku, vanduo šaltas, brinks ilgiau, bet manau, kol pasiruošiu vietą, viskas bus ok. Na va, dabar reikia viską susinešti. Tenais į vietą. Konverterį pajungiau, kad akumą krautų. Nes jau mano makyta amen. Reikės gal šiemet kažką atsinaujinti iš suktukų. Nes akumuliatorius visiškai numirė jau. Vieną sukimą vos išsuku. Tai yra vieną maišymą. Realiai neišmaišau vieną maišymą. Ką darysi? Viskas genda, viską reikia keisti. Nu, galit pažiūrėti, kaip pas mane mašinė atelpa. Dėklas, platforma, ten dar tašė, sietas, du akumai. Truputį apie platformą, kaip jinai man. O šitas labai geras dalykas, riegiai yra kiekvienoj kojai. Gerai, nešamės viską. Tenais. Kaip ir minėjau, platforma. Metai laiko jinai jau pas mane. Ir ją įsigijau. Ir šią laidą remia žuklės parduotuvė žvybos reikmenys.lt. Tai pas juos įsigyta šitas įrenginys. Ir apie platformą galiu pasakyti taip. Tai mano antra platforma. Ir antra Matrix platforma. Turėjau 25 koją ir tai buvo platforma buvo mano toksai kaip svajonė, kaip siekiamybė. Nes kai pradėjau domėtis feederiu, man feederis asocijuojasi ir tuo metu asocijavosi su platforma. Jeigu tu žvejoji su feederiu, reiškia, tu turi sėdėti ant platformos. Aišku, tai čia mano toks įsivaizdavimas, nes aš mokinaus daug ir žiūrėjau visų gerai žinomą Paulių Korsaką ir jis visada sėdėdavo ant platformos ir man tas vaizdas, man tas viskas ir buvo susikaupę ir sakau, aš gyvenime kažkada tikrai turėsiu platformą. Tai va, šiandien pas mane yra antra ir aš labai esu patenkintas šitos firmos platformom. Tiek pirmoji turėjo tam tikrų niuansų, viena vieta dažnai lūždavo, bet dalių eina gauti, aš pasikeisdavau ją ir toliau žvejodavau. Tai va, šita platforma jau metai laiko ir minimalus nusidėvėjimas, tai pati vieta, kur kojas dedi, tai kniedės nusitrynė, bet čia yra, kaip sakant, niekis palyginus ten, kai lūžta kažkas ir panašiai. Lūžių neturėjau nei vieno, nei koja, niekas nekliba. Ši čia yra platforma S36 Superbox. O prieš tai turėjau S25. Skirtumai komplektacijoje perkant. Šitą perkant yra vat, dėžučių daugiau po sėdynę. O prieš tai nebuvo nieko, aš ten biškį konstravau, tai pasidariau pats paaukštinimą. Nes kaip žinot, mėgstu konstruot. Šitai dar nieko nekonstravau, bet yra viena mintis. Kaip pasidaryti meškerių laikiklį. Tai
ateityje, kai pasidarysiu ir išbandysiu, tada parodysiu jums. Ką galiu pasakyti, šešiose kojose sriegiai, tas labai gerai, visos kojos teleskopinės, stalčiai atsidaro, vietos čia, man nežinau, aš čia daug nelaikau, kad nebūtų sunki plati platforma nešimui. Čia dar yra tos vietos, galima dar susidėti. Pati sėdinė patogi, yra lygiai nuimt, gulščiukas. Transportavimo sistema irgi yra, man atrodo, paruoštas vietos ten, žodžiu, čia. Jeigu perki specialiai jai transportavimo sistemą, tai viskas yra tvarkingai padaryta, kad galėtum prijungti ją. Toliau nešimo diržas. Ir, nežinau, čia nieko daug nepapasakosiu. Svarbiausia, kas? Tvirta, patogi ir stabili. Tai ko daugiau bereikia. Ir realiai dabar visi priedai, kas eina platformom, tai eina jau 36 koja, tai lengviau viską gauti, nes dabar, kai keičiau platformą, mano stalas buvo savadarbis, padarytas vieno auksarankio iš Klaipėdos. Tai dėja, bet teks jaučiu su juo atsisveikinti, nes perdirbinėt maščiau visaip, ten neišeina, daug reikalų. Ir bijau sugadint, bet, kaip sakant, nereikia prisirišti prie daikto, tai teks keisti stalą. Nes pirkau prailginimus ir ant 25 kojos prailginimus dėjau, bet kadangi stalas, jisai be atraminės kojos, jisai verčia šitą sriegį lauk. Tai tokie reikalai, nu žodžiu, neįsiplėsiu, tai statau platformą, dar galit pažiūrėti, kaip aš ją šiandien truputį kitaip, šiandien be didžiojo stalo to, pažiūrėsiu, kaip ar patogiai bus, biškį kitaip surinksiu platformą, tai platformą pastatyt labai paprasta, labai patogu, tu gali ant bet kokio reljefo ją pasistatyti, nes per šešias kojas tu gali išlyginti sėdimą vietą ir patogiai žvejoti. Tai vat kas ruošiatės pirkti platformą šiemet, tai rekomenduoju tikrai, nenusivilsit, šitas modeliukas labai geras. Aišku, iš Matrixo yra naujų modelių, pažvybos reikmenis ten tikrai galit pasižvalgyti, lyg tai mačiau gavo ir kitų gamintojų jau platformas. Tai kas liečia šitą, tikrai 100% galiu rekomenduoti. Ir aišku 100% galiu rekomenduoti žvybosreikmenis.lt, nes ten tikrai gera komanda, gali puikiai sutarti, dėl nuolaidos galima sutarti ir be problemų. Gerai, platformos pastatymas, tai nežinau, gal čia kažkam bus neįdomu, gal neįdomu, video turbūt išeis ilgas, bet retai tokių darom, tai bus ką veikti, kaip sakant, kavos susitaisę, pasižiūrėsit. Ir taip. Aišku, reikia pasistatyti platformą pagal gulščiuką, nes kad nebūtų nugara, nu, dubuo nebūtų pakrypęs, nes tada, jeigu kas turit problemų su nugara, pradės skaudėti, bus nepatogu, tai kad ir kaip gal nepatogu pagal tas gulščiuką, bet reikia bent jau taip išlaikyti gulščiuką. Taip dar maždaug iš akies vis tiek matai. Bet geriausiai pasimti lygį ir pasistatyti. Kojų padai jie vartosi taip, tai jeigu reikia kažkur nuožulniau,
atsisuk į tą pusę ir pasistato lygiai tada. Suksmo taip. Čia beveik vaizdžiukas. Aišku, labai lengva statyti, kai va yra lygus paviršius, kai yra, tarkim, labai nuožulnu, ar kažkaip dideli nelygumai, akmenis, tada yra sunkiau. Į vandenį nebandžiau labai aukštai keltai, bet į kokį nedidelį gylį tikrai galima ją vandenyje statyti. Bet kai jau prasideda didesni gyliai, tai jau rekomenduotina naudoti pedaną. Pastatai į vandenį pedaną, išsikeli ir tada statai platformą. Pedanas irgi gal ateityje atsiras pas mane, tai labai geras dalykas. Aišku, kainuoja tokie daiktai, bet kai paskui jauti malonumą, atvažiuoji vieta sunkiai prieinama, gal atrodo perspektyvi, o negali žvejoti, žinai, tai tada ir gelbsti tokie o įrankiai. Kaip sakant, ir žaisliukai vyriški. Diržą aš dažniausiai paimu ir įkišu į vidų. Nesipurvina žemėse, būna labai gerai, nu, beveik guliušiukas. Taip, reikalingi labai daiktai, tai yra šitas galinis laikiklis, jisai čia dedasi, ir aš čia įvoris neišėmiau, tai naudoju tą, kur nusipirkau. Komplekte buvo du prailginimai. Tai aš prasilginu. Užsidedu laikiklį. Paskui priekinis. Kas tipo galinis vadinasi? Batrest lygtai. Taip vadinasi į ten angliškai. O čia priekinis laikiklis. Kas aš jį čia. Šį kartą darysiu taip, kad indą skirtą vandeniui naudosiu dabar kaip jaukui indą. Tai kadangi bus stalas mažesnis, tai kad sutaupyti vietos panaudosim. Padarysim šį kartą taip. Čia indas toks, kad išsijima. Yra kantelės. Užsifiksuoja. Jo galima jaukai naudoti, galima vandenį naudoti. Sakau, man labai patinka, kas liečia platformą, tai visi tie tokie cetski pa cetski, tai man labai patinka. Realiai be platformos aš niekur nevažiuoju, kai kiti dar turi kėdes. Man tai ne, aš nežinau, visur ją tempuosi, velku, kad ir toli neštų, tiek aš ją tempiuosi. Irgi gal ateity bus ta transportavimo sistema, bet aišku, ten per kažkokius kemsynus, tai sunku kažkur su transportavimo sistema. Bet kai yra geras kelys ir tada yra liuks. Tai ką, dar stalą užsidedam. Stalas šiandien bus toks. Nu. Stalas. Jaukui. Tai va, viskas. Šik.
kartą. Na, įsietas dar. Sudedam sietą. Aišku, kiti sieto nededa, nes kol nepagauna pirmos žuvies. Na, bet aš nelabai tikiu tais prietarais. Aš tikiu, kad pagausiu šiandien. Nebus kaip praeitą kartą šitam Kauno mariuose. Na va, darbo vieta paruošta. Gulščiukas, feeder armas, batrestas, turbūt taip vadinas, kiek pamenu. Galinis laikiklis, geriausia lietuviškai. Sietas, jaukui, stalas. Ir aišku, dar galima va. Turiu išsimt kabliukų išėmėję, žirklutės, na, čia nieko nebereikia. Tai va, tiesa, užsiminiau apie Kauno marias, tai kas nesupratot, kas ten, kas buvo, kas, kaip man sekės ta žvejyba Kauno mariuose, tai čia arba čia kažkur išlys nuoroda, galit pasižiūrėti. Tai ką, apie platformą tiek, tikrai geras variantas, stabilus, einu dar prisimaišau jaukus, tada įgriepsim, susirinksim meškeres, bandysim prasitraukti dugną, turbūt profilmuosiu ir dugną, žodžiu, daug šiandien bus visko, daug stengsios parodyti. Žinau, gal bus įdomu, gal parašyt komentarus, ar patinka ilgi video, ar labiau trumpi, ar išsamus, ar informacija padalinta. Masalai šiandien 5, dzikai dar likutis, sliekų vieną paėmiau ir matyliausą. Aišku, rankšluostis būtinai, žiūrėti, ryštis sistemom. Realiai, ko tai yra surišti, iš papraito žvejybos sudėjau, tai liko surišti. Tai galvoju, ar su dviem kotais, ar su vienu bandyti. Šerykų visokių pasirinkau. Matyti čia kokias naudosiu. Aš galvoju, kad čia nereikės labai sunkios. Srovės net nėra nematyti. Imu turbūt pikerį. 30, ne pikeris, feederis čia ne pikeris. 30.
Gal galūnė į kietesnę pakeisiu. Nes reikia užsimest ir pažiūrėt, ar labai lenkia, ar ne. Gal užteks ir šitos, nes yra labai liauna uždėta. Na, pirmą kuotą susirinkom. Reikia pažiūrėt, kaip tas rovė. Labai ilgai kendo. Nėra iš visos rovės. Nėra srovės. Galvoju, gal su vienu kuotu. Realiai su 3,30 permetu visą tą. 50 gramų stovi. Nu, paimu. Kiem 5 gramų skanavimų švino. Žinau, matysis kas nors, ar ne. Metu dabar ten tuos du medžius. Dar buvo. Buvo dar. Pabandom paskaičiuoti, kur buvo dar, užsiklipsavau. Ir pažiūrėsim, kiek ten. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Dvim. Truputį giliau. Dar biškį arčiau patempim. Buvo dar. Bet buvo 18. Pabraukim. Žodžiu, toks nelygus dugnas eina, galima sakyti, praktiškai
vienodas. Buvo dar. 20. Galima sakyti. Žodžiu, dugnas eina gilus čia, nes 20-21 taip, nu yra. Tai va, tai net nežinau, reikia dar prasibraukti per kelis atstumus, dabar reikia tik nusimėtyti klipsus. Mėtom klipsus. Žodžiu. Taip, metam į tą didelį medį maždaug. Tenais. Vietoj tom tokie dar. Nieko nerandu tokio labai jau išskirtinio. Dirgina. Žodžiu, nieko iš čia ypatingo nerandu. Tada bandau gal du atstumus pasiimti. Kokį 3 metrų ant vienos meškerės ir 20 metrų ant kitos. Ir vieną ten kur nors, kitą čia. Ir matysim, kur žuvis atsilieps. Tai va. Gerai, tada greitai susiruošiu bidvi meškerės ir pratęsim žvejybą. Nu, o šita meškerė bus 21. Tai panašiai ir užsiklipsavau realiai. Nes ten jaučiu tokį padirginimą, tai
mesiu tenai į medį. O dabar suruošiu kitą. Ten bus 3,90. Atstumai atmatuoti. Pasiruošta, galima pradėti šerti. Jauką jau susidėjau. Ir dar pasiėmęs turiu kukurūzo. Iš stambesnio tokio. Vat. Kas liečia, tai pamėginsiu, gal kokia kuoja stambi paims ar ką. Žodžiu, bus matyti. Šeriuosi dabar tenai 21 metrą. Taip galvoju, šersius plastikinę, truputį daugiau uždaro. Šeriklą. Kokias 5 šeriklą sumetu vien tik jauką. Dedu kablį ir žiūrim, kas ten vyksta. O su antru kotu paskui matysim, jeigu. Jeigu nieko gero, bandysiu antrą dar. Bandom dėti kabliuką. Bandysim jaučiu 0,10 dabar. Mažiuką 12 numerių sode. Ilgis 8 cm. Bandom penkus nusiek. Gyvų dar nededu jauką, nes žiūrėsim, kas atsilieps. Kaip čia kur kas. Šeriklą tą pačią. Žiūrim, ar atsilieps ten kokią žaizdą. Oras tai labai geras, nei šalta,
Nieko savo. Atsipūtęs gali žvejot savo. Smagu labai. Nu ką, turim kibimą? Nu, kitaip ir galėjo, neturėjo. Kitaip ir negalėjo būti, kaip sakant. Nu ką, pirma žuvis. Ogi kuoja. Visai nebloga dar tokia. Kuojytė. Nu ką, visai smagu. Visai smagu. Ateina vietinio nam krante. Būsiu ne vienas. Kaip sakant, šiais laikais vienam pasėdėti, tai čia be šansų. Nebent turi lysti ten, kur niekas nelenda. Ten nam krante, matos, yra žiauriai nusėdėta vieta. Tai jaučiu, ten labai gerai kimba. O, kokie. O. Kuoja. Na, o tokias tai smagu traukti su lengvu koteliu. Šapalas. Šapaliukas. Šapaliukas. Ant pinkos geriausiai. Žiebė kuoja. Žiobris. Žiobriukas.
grožis. Šapalas. Gaudai vieną žuvį, paskui žiūrėk, kita pradeda kiekti. Biškai pradėjo šalt valas, tai reikės jaučiu išsitekti. Pradėjo stambėti žuvis liktai. Žiobris. Žiobriukas. Šyriau nemažai. Čiaukas galiuko. Pasipildom naujai. Kad nešaltų. Valai biškutį jaučiu. Papilsiu. Ant valą. Nes galinis žiedas pradėjo šalti. Kiek ledo. Nu, taip kažkaip bandom. Bandysiu kokius 3 dzikus sumauti. Pažiūrėsim, kas užkips. Dar nieko nebandžiau.
Čia žiūbrensa. O, kad davė geras šyrimas. O, koksai gražuolis. Gražu. Žiobris tai kuoja. Kaip apstojo kibimai, bandysim pakarpis biškį suaktyvinti gal. Ką, bandysiu dar antrą kuotą užsimest. Kuoja. Nu, kažką pasikirto man slieko. Monstra. Monstra kuoja. Žodžiu, jau persirinkt, nes jau dubakas konkretus. Kukurūzo kuoja tokia delninė.
bet ir žuvis su susilpnėjo aktyvumo žuvies žiauriai. Kažkas gero. Nu dabar kažkas gero yra. Eina, šiek. Nuėjau. Eina, šiek, su kabliu vis nuėjau. Nespėjau atleisti stabdžiai ir nuėjau. Eina, savo, kas čia buvo geras. Nu, laimikis, koks bebūtų, vis tiek laimikis. Šiaip labai džiaugiuosi, kad pagavau žiobrių. Aišku, dar keletą žuvų paleidau. Žiobrius dar išmečiau, kažkaip nepagalvojau. Išmečiau tiesiog, neįsietau. Nesvarbu, šapalai dar buvo. Nu, turiu žuvį, va, tokį indelį. Tai. Va. Žiobrius pasimsiu namo. Kas, žiobrius sezonas atidarytas. Dar turbūt sustosiu pavalgyti, pakalbėsiu daugiau pabaigai. Na, šitą paleidžiam. Nu ką, pabaiga tokia bus jau.
tamsoj. Biškį jau pavažiavau, sustojau čia tokiu apšviestu aikštelį, tai žodžiu, žvejyba, visai nieko galiu pasakyti, žuvies kad ir nedaug, bet jos buvo. Kas svarbiausia, buvo kažkoks garvežys užkibęs. Na, bet čia jau mano klaida, kad jis nutrūko, nesusitvarkęs buvau frikcijos ritės. Tai čia kaip tėvė mūsų, jau pradėjai žvejoti, nesvarbu, tikies mažo žuvies ar didelės, nu, paėmėjai, susitvarkėjai, o aš, na, aš mėgstu užmiršt, mėgstu užmiršt, daiktus palikti namie, žodžiu, aš jau toks esu, tai užmiršau ir frikciją susitvarkyti. Nu nieko, viskas tvarkoj, pagauti du žiobrai neblogi, kojyčių pagavau, na, buvau ką veikti, šapalų, tai kokia įstai, kad ta žuvis tiesiog atsijunginėjo jau temstant, po truputį vis jos mažėjo, tai truputį gailios, kad neišėjo iš ryto atvažiuot. Tik nuo pietų pradėjau žvejot. Ką darysi? Taip, tai gerai. Palyginus prieš praeitą žvejybą Kauno Mariose, tai čia super mega labai gerai. Kabliukus keitaliojau. Kažko išskirtinio, nežinau. Negaliu papasakot, viską matėt, viską stengiaus nufilmuot, tikrai daug prifilmavau. Ten neįsivaizduoju, kokia čia ilgumo video išeis, tai smagu, kad šalo, pradėjau šalt, vėjas pakilo, jau buvo nebesmagu. Nes iš pradžių sėdėjau su ploniau apsirengęs, matyt biškį perputė, tai paskui, kad ir apsivilkau jau šilčiau, bet buvo jau Nelabai smagiai. Tai ką, važiuokit žvejuoti. Minijoje tikrai galima žvejuoti. Žiobrių eina pagaut. Ir dar ką reikėtų gal žiobriams smirduko. Smirduko jauko reikėtų. Dėja, aš netokį užsitaisiau. Na, aš, taip sakant, nebuvo mano tikslas visai į žiobrį orientuotis. Iš tikrųjų, tai norėjau gal tokių kuojų, gal kažkokio tai didesnio kuojų amplūdžio, bet kaip buvo taip, žodžiu, žuvies pagavau, smagiai praleidau laiką, laidą jums sufilmavau, žinau, jei patiko, spauskit patinka, jei nepatiko, nepatinka. Galit pakomentuoti, dėl ko nepatiko, kas nepatiko. Ir aišku, galit pakomentuoti, kas patiko. Kas neprenumeruojat kanalo, galit išsiprenumeruoti. Blogiau nebus, už tai nieks pinigų neprašo. Ir ką? Nežinau, sekantis iki kur susimatysim. Ką čia tie orai? Bet dar džiaugiuos, kad žiauriai nešalo, nes va, su Johnson susitepiau valą, tai dingo iš karto, žiedelį nebešalė, užteko ant valų užpilt ir žiedelį prasitepė, reiškia, ir buvo viskas liuks. Tai va, prenumeruojam, laikinam ir iki sekančio karto, nei žvyno, nei uodegos.